Labas vakaras. Labas vakaras. Parduotuvė už 5 minučių užsidaro. Aš tas p***daras sugalvoju ateit apsipirkti. Ar jūs nesuprantat, kad mes irgi žmonės ir mes per visą dieną pavargstam, ką? Aš nesuprantu, kiek reikia proto neturėti, kad pasiimti ne vieną prekę, o jis dar prisikrovė pilną vežimą. Aš nesuprantu, kokiam reikia būti dalbai, kad supranti, ateit be 5 uždarant parduotuvę ir prisidėti pilną kašiką prekį. Klausyk tu, ar tu nesupranti, kad aš irgi normalus žmogus? Ir jeigu tu čia mažiau f***lytum, aš jau senai būčiau namuose, pas savo šeimą, o dabar kaip paskutinis aš stoviu čia ir bendrauju su tavim. Tu nesupranti, kad aš irgi žmogus ir darbe aš pilnai už supranti? Bet aš klausyk, tu man nemėti čia prekių, supratai, nes aš tau kaip priskaičiuosiu. Tai tu akis pastatysi. Eik tu. 450. Kiek skolingas? 450 litų. Tu man proto čia...